Taigi grįžau, išsiaiškinau, ko man reikia, o man reikia aurom. Tai yra oras sumaišyti su magija. Taip, magic. Ir... Ja, taip padariau. Nu, kągi. Na, šitos sujungiau. Dabar žiūrim. Štai čia irgi oras. Galim padaryti štai šitaip. Ir... Ne, ne šitaip. O... Tai šitaip. Ir... Turime Goggles of Revealing. Ir... Pasidarykime mūsų taumandami kovonam. Ir kaip matote, mums reikės... Gitas į tavo karvę žudą skeletą. Tai užmuštų tą skeletą? What taip? Ir kaip matote, mums reikės 4 odos. 2 aukso. Ir 2 taumometer štų. Nu, pasidarykim tuos... Tomo meters, kur mums reikės. Bei... Pasidarykim tą crafting table, kurio mums reikės. Būtent magiškiam dalykam. Ai, netaip darau. Man ne crafting table reikia. O man reikia... Paprasčiausia staliuką Towncraft. Kurį padėsim čia šalia. Ir uždėsim mūsų burtų lasdelę. Ir šitus išmėsime štai čia. Pasimsime savo burtų lasdelę. Nors palaukit. Vieną išmeskim, ištirt pabandykim. Išėjo, gerai. Įdėkim čia. Tuomet 2 aukso. Ir 4 odos. Taip. Ir taip. Ir dabar, matote, mums reikia tų vadinamų aspektų. O kad juos gautume, mums reikės naiti ir susirasti orą naudį. Kurį galima surasti žiūrint per taumometerį arba galima pastebėti tiesiog ore, bet jos sunku tai pastebėti paprastai, nes matote, čia yra toksai mažas taškiuk toks, o su taumometeriu matosi daug lengviau. Ir dabar spaudžiam dešinį su burtų lasdėlė ir išsirbėm aspektus. Tik prižiūrim, kad visiškai neišsirbtumėm visko, bet mūsų burtų lasdėlė neturėtų tilpti tiek, kiek yra čia tam oro naud. Ir mes turime jau pakankamai žemės, vandens ir order. Aš pasidarysiu waypointą čia. Water. Earth. Ir order. Čia tam, kad vėliau žinočiau, kur yra tas oro nauts. Įdomu, mums reiktų surasti dar vieną. Nes mums trūksta dar 3 kitų aspektų. Juos surasti yra nelengva. Štai va, diamonds oro nauts. Kuris nykstantis yra, nežinau kodėl, tai jį pasiebėti iš vis sunku, bet šitą irgi pasižymėkim. Ordo ir žemė. Taip, gal pasieks dar vieną pastebėti, nes man reikia dar 3 aspektų, kol kas aš turiu tik 3.
Aš žin, gal ta keulė žinojo, kur yra koks oro naud. Po žemėm nematau nieko. Taip. Nieko nematau aš čia. Kalmaras tokia purė. Pirštą. Nieko nematau tolumui. Taip, gal čia kur nors yra koksai. Na, aš prisimenu, kažkur buvau matęs plika akimi oro naudą. Ir jis buvo kažkur čia. Bet jau pilikas iš tos. Gerai, dar viena. Tikom, ką nebuvau nuskenavęs. Kažin, šitą galim skenuoti, ar ne? Ne. Nematau oro naudo. Pasiveiskim šikšnosparnio, bus greičiau. Mažiau šukinėti reikės. Taip. Nieko aš nematau. Kaip norėčiau aš jų atrasti. Va. Tai čia aš buvau matęs. Ir ką turime? Turime oro. Labai didelį oro naudą. Gerai, prisirkim oro. Prieikim arčiau, paspausim B. Ir pažymėkim kaip oro naudą. Oro tą. Oro naudą. Ir grįžkam į savo bazę. Ir dėl ugnies to aspektą mes keliausime į pragarą. Nes pragarą jį surasti daug paprasčiau negu tam viršutiniam pasaulyje. Tikiuosi, čia jokių kreiperių nebus. Na, kreiperių čia nėra, yra tik zombių. Na, nereikia paskenuoti juos. Geras. Na, jūs smegenys reikia paskenuot. Ir... 20 reikia paskenuot. Ką jau skenavau. Taip, kur čia mano tas išėjimas padaryti. Jo, štai čia. Iškelkime laukan. Šitą nuskenuokime. Visuomet nuskenuokite viską, ką galite. Absoliučiai viską, ką randate. Taip. Ir dabar virš šito lavos ežerą mes pabandysime surasti oro naudą. Nes, kiek žinau, čia jų daugiau negu protą. Aha. Atradau tą pagalbėti dalyką. Dėl išvedimo. Štai. Iš čia galime pasisemti ugnies aspektą. Ir beliko tik tais perdito. Aš čia davins oro naudas. Vanduo ir ugnis. Geras, ne? Tai davins. Oras ir ugnis. Kaip matote, pragare oro naudą surasti yra pats paprasčiausias dalykas. Nes jau pilna tiesiog. To tas nieko neduodavom. Čia mačiau kažką. Na, man jau pasirodė, čia tiek nebuvo. Taip. Aha. Ką žinoma, pasisės dar rasti juodę. O dar vieną matau. Aš ne, čia tik tas grybas. Išgirniai čia mane. Aha. Taip. O, davėt. Ugnis ir ordo. Čia nieko nėra.
Na, aš daugiau ką žinau rasiu. Na, mes galime pabandyti dar vieną dalyką. Ir tai būtų nuvykti į magišką mišką, kuriame auga labai daug Silverwood medžių, kurie tiesiog užaugina tos oro naudą. Ir juose gal man pasiseks rasti perdito. Ir aš kaip tik žinau, kur yra vienas toksai miškas. Taigi, nuvykime tenai jūs. Taip, grįžome čia. Kylam viršų. Na, septynis turiu. Nu, davęs būtų, kaip gauti tuos aspektus, tai būtų žudant mobus, nes jie karšto kartą išmet juos. Nu, įdėkim savo burtų lazdelę čia ir pasigaminam Goggles of Revealing. Aišku, pasikeisim atgal į žmogų. Pasiimkim savo burtų lazdelę. Ir štai kaip aš atrodau. Išsproktakis kažkoks. Tuos akinius čia įdėkime. Ir na, aš dar nuskrisiu jum pademonstruoti tą mišką. Kelionė bus netrumpa. Įdomus dalykas, kodėl man patinka Goggles of Revealing, tai kad aš aiškiai matau va šitos oro nauts, žinau kas jų viduje. O jeigu noriu, galiu nuskenuoti juos, įgauti dar šiek tiek tų pagrindinių aspektų, kurių yra šeši, tai yra oras, ugnis, vanduo, žemė, ordo ir perdita. Taip, o kaip man aiškiai matosi visi oro naudai. Taip, ugnis, žemė, oras. Aš jau šitų net nebežymėsiu, nes aš dabar juos aiškiai matau. Ir tiesiu taikiniu skrendam į tą vietą, kur yra magiškas miškas. Jei žinau, kad jis yra štai toje pusėje, biškį žemiau nusileiskime, nes skrendant iš vandens irgi galima rasti nemažai oro naudų. Nes čia yra labai atvira vieta. Reikia pabandyti šitą nuskenuot daiktą. Aha. Gerai, surinkam, ką jisai išmetė. Ir jisai išmetė šiek tiek aspektų. Labai mažą kiekį. Bet vis šeštas. Ir aš jau dabar pademonstruosiu. Nebent aš jau viską iškart susirbiu. Na, einam nuskenuokime šitą Obsidian Tile, kuriame yra Oro, Mortus ir Tenebrė. Užmuškime šituos dalykus. Va, dabar jūs ant žemės pamatote va tokius mažus burbuliukus. Ir tenai jūs jie labai panašus į XP, bet iš tikrųjų jie yra magiški aspektai, kurie gali pakrauti mano tą burtų lazdelę. O kaip matote, perdito aš jau turiu septynius. Ir štai tas magiškas miškas, apie kurį aš šnekėjau, kuriame yra Greatwood medžiai. Ir dinkit man iš kelio. Nesimaišykit. Štai, radau Diana Portal Gana. Šitą Portal Gana jaučiu atiduosiu Raimiui, nes aš taip vieną turiu. O kas per daug, tas negerai.
Aš tik jau neturiu paskirties. Dabar neturiu kur padėti čia viską. Šitą valdžiai mes šitą pasimsiu. Ir tie čestai būna tik tais po greitwood medžiais, kurie turi boratinklius. Nieko negaliu, tą paimkim. Ir va, silverwood medžiai. Ir va čia vieno to medžio šakoje mes turime ornaudą, kuriame yra 7 vandens, 7 žemės ir 7 gyvybės. Čia va galime praskristi dar, surasti dar tų silverwood medžių ir rasti dar daugiau tų oranaut su aspektais. Bet mes praskrisime dabar per tą dykumą. Praskenuosime šituos cinder perlus. Nes irgi yra vienas iš tam tikrų dalykų, kaip ir šitas obsidian tile, iš kurio mes irgi galime siurbti aspektus. Ir dykumoje nematau nei vieną oro naudą. Kągi, grįžkime į mūsų bazę. Taip. Ir dabar naisime, aplankysime Raimę. Raimė, esi savo bazė? Nu, aš prie namų. Turiu tau dovanų. Okei. Okay. Aš susidūriu su šiokiam tokiam problemam. Pavyzdžiui? Ateis, pamatys. Tai jau čia. Taip. Portal gun, jei. Bet ne, ne atsiš kaip mano. Ta prasme vienodimus? Pas mane bacon gun, pas tavi atlas. Jeigu aš gausiu dar vieną atlas, galėsiu naudoti tavo portalus. Gerai, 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 pažiūrėk. Biški primiksinu. Biški su obsidian, čia kažkas nesigavo. Viskas gerai jį ir nesijauri. Ne. Tu, kiek man reikia, bet išgauti nu tą galvą? Vieną. Vieną vienintelį ingotą. Vieną? Taip. Bet... bet... aišku. Dabar tau te reikia tą vamzdį pakeisti. Taip, taip, viskas gerai čia yra. Ne. Viskas čia gerai. Aš pamiršau vieną dalyką. Turiu jau tą galvą. Stabdyk. Procesą. Fuck, dvi galvas pasidarė. Tris pasidarė. Nu, ką padarys? Ant pardavimą. Čia, kai žaidė su tais gaminimais, tai naudok šitą vietoj to vamžio. Šitą? Kokį vamžį? Va šitą. Aišku. Tuomet galėsi paspausti ir pripildyti tik vienai galvai reikiamų resursų. Nesvarbu dabar. Jau per vieną. Tu vėjas, tu vėjas. O įmanoma tu dabar resursus taip išlydyti ir atgauti, kas ten buvo sudėta? Taip. O kaip? A ta prasme atgaut geležį ir obsidian? Nu. Ne. Aha, nesvarbu. Ką sumaišyta turi? Šūdą sumaišiau. Na čia biški daug zombių. Čia jau creeperis vos vėl nesusprogdino. Užknis anie man. Tu ten atsargiau.
Pažiūrėsime. Na, čia mažiu zombių lenda iš tikrųjų, aš nesuprantu. Na, jau beveik prisipildžiau perdito. Vieni iš tų zombių daužimą. Ir pažiūrim, ką dar galėčiau išrasti. Kas man būtų reikalinga. Taip, dabar pasigaminkime šiek tiek motus daugiau. Ir matote, šitą išradimą aš galiu tiesiog nusipirkti. Dabar turi Paving Stone of Warding. Taip, kuris gaminasi taip. Stone Bricks. Arcane Stone Blockai. Tai būtų akmuo, šarts ir šiek tiek tų. Va, steks. Gerai, šitą sudėdam. Paimkim šitų. Paimkim tą mano burtų vazdelę, pagaminkim šiek tiek. Ir tuomet žiūrim. Bricks gaminkim. Ir wording man reikės fire shard ir order. Taip. Fire, order. Taip, taip. Mano silpno burtų lazdelė.